Treneriai lygiosios 3-3 su Panevėžio Baltija, Lietuvos čempionais, kaip vertinate tą patį žaidimą ir tą iškovotą tašką? Žaidimas, sakykime, buvo tikrai aukšto lygio, žiūrovom tikrai turėjo patikti. Rezultatas, manau, teisingas ir labai patiko Baltijos grindis puolimo ir, sakykime, rezultatą vertinu teisingą, kad lygiosios. Ar tai, kad paskutinis įvartis buvo įmuštas pabaigoje, buvo kažkoks derinys, ar tai buvo tiesiog sėkmingas atsitiktinumas? Salėje 5-4, kai žaidžiama, tai tiesiog užtenka minutės laiko. Jeigu teisingai žaidėjai įsidėsto, teisingai sumuš, teisingai pasų skirsto, tiesiog tikrai nebuvo atsitiktinumas. Mes dirbame treniruotėse ir teisingai išpildyta iki galo. Tai džiugina mūsų komandą. Jums turbūt jau teko matyti daugumą komandų šiame naujajame sezone ir tai, kad Baltija su Vyčiu yra turnyro lentelės pačioje viršūnėje, turbūt yra dėsninga. Ar turite kitą nuomonę, kad kiti klubai taip pat yra ganėtinai stiprus? Ne, dar viskas priešakys, dar tai 5 turai vyko, sakykime, Lokomotyvas, labai stipri komanda, Bekintas, Inkaras, nenurašykim ir to pačio Vievio, Arsenalo. Visi moka žaisti, visi stengiasi, visi tobulėja. Šis čempionatas, manau, vienas stipriausių per salės istoriją. Ačiū treneri, sėkmės. Dėkui.